Kleizos metimas iš trijų taškų zonos. Pataiko Linas Kleiza ir Kanados rinktynei lieka vos du taškai. Kleizai dėjimas iš viršaus. Dar vienas jo reidas, ką jis dėlėjo. Šiandien Vardynas po aikštelėje. Mantas Kalnietis, taiklus Manto Kalnietis metimas iš trijų taškų zonos. Kusevičius, jo metimas iš konkrečių. Tomas Delningaitis pataiko iš trijų taškų zonos. Mantas Kalnietis greitai, labai greitai pranerė prostovinti. Buvo tik puikus perdavimas Robertui Jeto. Tomas pataiko vienas kleizą. Bando atsakyti irgi metimu iš toli, pavyksta. Ir štai taip, pagaliau pavyksta. Reikia, tai yra tikroji lyderio savybė ir Lino Kleizos štaiža. Dar vienas taiklus jo dvitaškis. Arima kamulė. Ir įkrauna iš viršaus, nepalikdamas jokių šansų. Tomas Delninkaitis visiškai laisvos taiklus. Metimas iš trijų taškų zonos. Žaidėjas Mantas Kalnietis meta iš trijų taškų zonos. Po pataiko Simas Jasaitis. Du taškai ir dar pražanga. Paulius Jankūnas, koks spūdismas iš viršaus. Lietuvos komanda turi 30 taškų persvarą. Šiame pasaulio krepšinio čempionate ji reiškia, jog Lietuvos komanda tarp keturių stipriausių ir ji yra tokia, kad, na, tiesiog nėra žodžių, kaip tą pergalę.